senoviškas, istorinis. Pirmoji krikščioniška bendruomenė Lietuvoje, reiškia, susirinkusi į susirinkimą, svarsto Tūlą bendruomenės narį Petrą. Ir vienas sako, aš tai siūlau nubausti, kaip tai Petras siūlau nubausti, nes jisai niekada neteina į vakarinę maldą, niekada neteina į tą vakarinę maldą, nu mes visi meldžiamės, o jisai parazitas, va taip. Kažkas iš salės, tai rytinė malda, jis irgi niekada neteina, aš pradėjau sekti, žiūrėjau, neteina jis ir rytinę maldą. Moteriškė kažkokia sako, tai palaukit, aš irgi pastebėjau, dabar kaip pasakyt, ir per pietus melstis jis irgi neatėjo. Tada atsistojo Jonas ir sako, palaukit, aš dar noriu pasakyti. Mes va, kas mėnesį einam keliais aplink bažnyčią, einam į krikščioniškus žygius, niekada jisai nei žygius, nei keliais nėjo. Reikia jį baust, ką ten baust? Nužudyti parazitą, nužudyti netikėlį ir visi nužudyti, mirtis. Pirmininkas sėdi, sako, palaukit. Palaukit, čia aišku, nužudyti, kaip sakyti, netikėlį kaip ir galima, ta prasme visai, gal ir mintis būtų tokia kaip ir teisinga, bet suprantat, yra kokia problema. Mes tada patys iš bado mirsim, nes Petras kaip ir yra vienintelis žmogus, kuris dirba žemę, dirba su gyvuliais, dirba su kviečiais, daro visiems maistą, kol mes visi meldžiamės.